Labas diena, sveikiname su Ugdymo plėtotės centro mokytojo televizijos tiesioginės vaizdo transliacijos žiūrovais. Ir šiandienos mūsų transliacijos tema yra, kodėl reikalingas elektroninių cigarečių vartojimo draudimas asmenims iki 18 metų. Mūsų centre šiandieną vieši narkotikų, tabako ir alkoholio kontrolės departamento direktoriaus pavaduotoja Gražina Belien. Labą dieną. Ir Vilniaus Pilaitės gimnazijos psichologė Rasa Bubnienė. Žiūriu į viešnes ir klausiu. Labai dažnai viešumoje yra vyrauja tokia nuomonė, kad elektroninės cigaretės yra nepavojingas vartojimui, kad jos yra gana lengvai prieinamos. Tai klausimas, ar iš tiesų taip yra? Ir kodėl mums šiandieną yra aktualu ir svarbu apie tai kalbėti, apie elektronines cigaretes. Gal jūsų klausčiau pradžiai, prašyčiau. Tai kas gi yra tos elektroninės cigaretės? Ačiū. Aš norėčiau pradėti iš tikrųjų šiek tiek nuo istorijos. Vis dėlto įdomu, kada tas reiškinys atsirado, ką mes turim šiai dienai ir kodėl iš tiesų šitas gaminys, būtent elektroninės cigaretės, yra vadinamas tam tikrų mūsų amžiaus fenomenų. Iš tiesų elektroninės cigaretės pirmą kartą buvo užpatentuotas 2003 metais, o 2014 metais jau buvo rinkoje 466 įvairūs prekių ženklais. Būtent įvairios kompanijos, įvairios įmonės, kurios gamindavo savo, sakykim, produkciją. Ir 14 metais mes jau suskaičiavom, kad visame pasaulyje yra 7764 skirtingi aromatai ir skoniai šitų produktų. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad netgi kiekvienas žmogus galėtų iš tų 7764 skirtingų aromatų ir skonių sukurti savo kažkokį tai nepakartojamą aromatą arba skonį, tiesiog maišant tas kompozicijas ir panašiai. Ir kaip matom, ko gero, šiai dienai mes jokios tokios prekės, galbūt jokio tokio produkto rinkoje su tokia sėkmės istorija, jeigu taip galima vadinti, tikrai neturim. Nes šiai dienai rinka yra iš tikrųjų perpildyta šitais gaminiais ir šitie gaminiai yra įvairių skirtingų ir formų, ir skirtingo, sakykime, ir veikimo principo. Galbūt tai, kas labiausiai ir populiariausiai tie gaminiai, tai vadinamos tos elektroninės, vienkartinės cigaretės. Jos yra naudojamas trumpalaikiam vartojimui. Paprastai pigu, didelė paklausa, didelė pasiūla šitų gaminių ir kas ir pastebima, tai yra iš tiesų dažnas, taip vadinamai, pradedančiųjų asmenų pasirinkimas. Be abejo, rinkoje yra ir jau matome mes ir elektroninių kaljanų, ir elektroninių cigarų, elektroninių kitų prietaisų. Ir šiaip teisingas, galbūt netgi moksliškas šitų gaminių viso pavadinimas, tai būtų netgi elektroninė nikotino perdavimo sistema, angliškai Electronic Nicotine Delivery Systems. Tiesiog čia elektroninė cigaretė tai yra labiausiai, dažniausiai galbūt toksai, kaip čia būtiniai mes kalbuoji vartojam, tiesiog tai vadinamas, tas yra dažniausias prototipas. Tai kaipgi visada įdomu sužinot, kaipgi veikia ta elektroninė cigaretė. O iš esmės veikimo principas yra labai labai paprastas. Kiekvienas šitas elektroninio nikotino, sakykim, tiekimo sistema sudaro trys pagrindinės dalys. Tai yra kaitiklis, tai yra maitinimo elementas, toks pat paprastas, koks gali būti jūsų laikrodį tiesiog. Ir tai yra kapsulė ar talpikla su skysčiu, kuris reiškia, kada aktyvuojamas šitas gaminys, tiesiog skystis garinamas. Ir šitas skystis, tai yra kiekvienos firmos, kiekvieno gamintojo yra taip vadinama komercinė paslaptis know-how. Kas į šitą skystį? Nėra tokios bendros kažkokios formulės, nėra bendros receptūros. Dažniausiai į šitą skystį įeina nikotinas, o nikotinas yra lygiai toks pat, koks yra ir tabako gaminiuose. Tiesiog yra vienas toksai skirtumas, kad tas nikotinas yra sintetintas. Ta prasme, gautas chemikų laboratorijose, ne augalinės kilmės priešingai negu įprastinėse tabako gaminiuose. O kalbant, kas tai yra nikotinas, kas tai yra per medžiaga, tai yra viena iš medžiagų, kuri lemia priklausomybę.
Tai kalbant, ar mes kalbame apie poveikį elektroninių cigarečių, ar mes kalbame apie poveikį tabako gaminių, iš esmės galima tapti priklausomais tiek nuo vieno produkto, tiek nuo kito produkto. Ar galima truputėlį jūs sustabdyti ir pasitikslinti? Jeigu mes nežinom, kokia yra, dažniausiai nežinoma, kokia sudėtis, ar galima galvoti, kad tai yra didžiulė rizika, nes ten gali būti bet ko? Vienareikšmiai taip. Ir aš toliau tiesiog papasakosiu, kas kokios medžiagos iš tikrųjų ir kokie pavojai slypi tokiuose produktuose. Jeigu mūsų žiūrovai mato, tikiuosi mato, paprastai kaip yra ženklinami, teisingai ženklinami, turėtų būti bent teisingai ženklinami šitie tabako gaminiai, tai mes matome labai tokį akivaizdų iš tikrųjų ženklinimą, kaukolė ir kaulai. Tai iš tikrųjų rodo, kad medžiagos esančios šituose gaminiuose yra nuodingos. Ir nuodingos visų pirma dėl esančio nikotino. O prekybininkai labai paprastai teigia prekybos vietose, bent anksčiau tai būdavo, kada buvo leidžiama reklama šitų gaminių, kad tai yra pojūtis tokių kaip ir paprastų cigarečių, kad nėra jokių kenksmingų dūmų priešingai negu tabako gaminiuose, kad galima rūkyti visur, kad nėra nemalonaus kvapo ir iš esmės, kad jokių kažkokių tai neigiamų pasiekmių sveikatai nėra, kad tai puikia alternatyva ar puikus būdas mesti rūkyti. Todėl iš tikrųjų aš ir norėčiau atskleisti tą, ko gero, tikrąją tiesą, paneigti tos pačius mitus, kuriomis iš tikrųjų šitie gaminiai, galima sakyti, yra apaugę. Kaip aš ir minėjau, ką teigia prekybininkai, kad iš tikrųjų tas gaminys nekelia pavojaus sveikatai. Ne, faktas yra toks, kad iš esmės elektroninių cigarečių vartotojai skundžiasi tais pačiais negalavimais, tais pačiais sutrikimais, kaip sveikatos sutrikimais, kaip ir įprastinių tabako gaminių vartotojai. Tai yra ir pakilęs kraujospūdis, tai yra ir galvos skausmas, ir svaigimas, ir nemiga, ir nerimas, dribulys, nuovargis, visa ta pati simptomatika. Moksliškai jau nustatyta, kad užtenka parūkyti elektroninę cigaretę 5 minutės, kad jį pakenktų plaučiams. Kaip aš ir minėjau, didžiausia blogybė, iš tikrųjų, kuri gali būti šitose gaminiuose, tai yra nikotinas, tai yra medžiaga, kuri sukelia priklausomybę. Kai buvo atlikti tyrimai rinkoje tų gaminių, kurie yra, reiškia, kas juose yra, tai iš tikrųjų buvo rasta 10 toksinių medžiagų. Tai yra įvairių formų kancerogenai. Ir kas, ko gero, būtų tokia žinia, gal labiausiai supras vyrai mane, ko gero, kad buvo rastas iš tikrųjų šituose gaminiuose etilenglikolis. Tai yra pagrindinė automobilių aušinimo skysčių, tai vadinamo antifrizų sudedamoji dalis. Taigi, ko gero, kalbėti apie tokius gaminius, kurių rinkoje buvo ištirtos tos visos beveik elektroninės cigaretės esančios rinkoje ir vėlgi rasta medžiagų, kurios iš tikrųjų pasižymi kancerogeniniu poveikiu, tai yra medžiagos, kurios sukelia iš tikrųjų vėžio riziką. Kalbant apie tai, ar tas dūmas, netgi ne dūmas, ko gero, jeigu teisingai kalbėti, tai ko gero tai būtų garas, kuris išsiskiria, ne? Ar jis nekeiksmingas ar keiksmingas, vėlgi įvairovė visų cheminių medžiagų. Ir jeigu tas garas, sakykime, mum nekvėpia, nėra kvapo, tai tikrai teikti, kad jis nekeiksmingas, tikrai mes negalim. Yra tos pačios toksinės, iš esmės, medžiagos, labai panašios, kurias išskiria ir įprastiniai, reiškia, tabako gaminiai. Vėlgi, jau yra faktų aprašytų, kad tam tikrais atvejais elektroninės cigaretės tiesiog sprogdavo burnoje. Aišku, pasekmės buvo tragiškos. Čia to rūkimo metu. Rūkimo metu. Nikotinas, kaip aš minėjau, taip yra savaime nuodinga medžiaga, kad jeigu netgi jinai gali rezorbuotis per odą. Tai reiškia, jeigu asmuo vartoja elektroninę cigaretę ir, sakykime, tas nikotinas dėl to, kad ta elektroninė cigaretė galbūt techniškai buvo netvarkinga, patenka, reiškia, ant žmogaus odos, tai žmogus, reiškia, gauna dvigubą negu trigubą dozę šito nikotino ir, reiškia, jau tada yra rizika perdozuoti. Iš tiesų, jau vienas tas mokslinis faktas, sakykime, kuris paneigia tų pačių prekybininkų galbūt teiginius, kad
Elektroninė cigaretė yra puiki alternatyva rūkantiems asmenims, kurie nori mesti rūkyti. Tai visų pirma, tikrai moksliškai įrodyta, kad to paties nikotino nerekomenduojama vartoti nerūkantiems. Tai čia lygiai tas pats, jeigu mes nuo alkoholizmo gydytumėm žmogų ir duotumėm jam pavartoti tos pačios degtinės. Nu, iš esmės, čia kitos yra... rūšies alkoholio. Taip, kitos rūšies alkoholio, bet vis tiek alkoholio. Spalvų daugiau būtų galbūt. Nu, galbūt su gražesnė etiketė, bet iš esmės tai nepakeičia. Kas dar buvo nustatyta, kad iš tikrųjų labai dažnai tas pats nikotino kiekis, kuris nurodytas ant įpakavimo oficialiai, jis iš tikrųjų skiriasi nuo to kiekio, kuris yra pačiam gamini. Ir vėlgi tai kelia riziką perdozavimo ir dėl ko gali iš tikrųjų būti ir pykinimas, ir vėmimas, širdies ritmo sutrikimai, galvos svaigimas, nuovargis ir kitos pasekmės. Iš tiesų labai įdomu, kaip valstybės, ko gero, netgi pasaulio mastu, reguliuoja tuos gaminius. Ir vėlgi, kadangi gaminys yra labai naujas, tai yra toksai dviejopas, galbūt sakyčiau, požiūrius į tas prekes. Jeigu šituose gaminiuose yra nikotina, tai kai kurios valstybės vis dėlto žiūri į tuos gaminius, kaip dažniausiai bando bent žiūrėti, kaip tabako gaminį. Bet jeigu jau nėra nikotino, tai yra tokia situacija, kad žiūrima tiesiog kaip į plataus vartojimo prekę. Tai yra taikomi kažkokie tai minimalūs standartai. Bet kas yra iš tiesų įdomu, nepaisant to, kad yra valstybių, kurios yra uždraudusios reklamą šitų gaminių ir pardavimą asmenims iki 18 metų, tos valstybės, kurios yra dažniausiai yra tai vadinami gamintojai, tai yra Kinija, tai yra Hongkongas, tai yra Taivanis. Šitos valstybės pas save yra uždraudusios prekybą tokiais gaminiais. Tai ką tai reiškia? Ir teko matyti, kad ant tų pačių, reiškia, kokybės dokumentų prie elektroninių cigarečių labai aiškiai parašyta, skirta Amerikos ir Europos rinkai. Tai vėlgi valstybės, nemanau, kad tai yra tokia gera prekė, kad jeigu valstybės, kurios draudžia savo gyventojus, reiškia saugo savo gyventojų sveikatą, reiškia skiria kitom rinkom iš tikrųjų. Panašus iš esmės reguliavimas yra Europos Sąjungos šalyse ir kadangi, kaip aš ir minėjau, Europos Sąjungos mastu iš tikrųjų tai yra jau vadinama oficialiai fenomenalia prekė, Ir norima kažkaip sureglamentuoti, bent pradėti reglamentuoti, tai 2014 metais buvo priimta tabako produktų direktyva. Ir šitoj direktyvoje, nepaisant, kad tai yra tabako produktų direktyva, šituose gaminiuose tabako kaip tokio nėra, vis dėlto buvo skirtas deramas dėmesys šitoms prekiams. Ir galiu pasidžiaugti, kad mūsų valstybė yra viena pirmųjų, kuri pradėjo įgyvendinti tabako produktų direktyvą. Ir nuo praeitų metų, gegužės mėnesio, yra draudžiama parduoti elektronines cigaretes ir tas pildomasias talpyklas su tais skyšiais asmenims iki 18 metų. Taip pat yra uždrausta asmenims iki 18 metų su savim turėti netgi elektronines cigaretes, ne tik atvartoti. Draudžiama taip pat ir suaugusiems nupirkti ar kitaip perduoti tokius gaminius vaikams. Kas džiugu, kad draudžiama vidaus ir valstybinė nuotolinė prekyba. Tai jau tokių gaminių mes interneto pagalba iš tikrųjų užsakyti negalim. Anksčiau buvo galima. Anksčiau buvo galima. Taip, gauti laisvai. Ir buvo internetinės parduotuvės, kas buvo labai populiaru. Draudžiama bet kokia tokių gaminių reklama, kas yra iš tikrųjų svarbu. Nes per tą reklamą yra ir formuojami tie mitai, kad elektroninės cigaretės yra ekologiškas pasirinkimas, kad garai nekenkia, kad gali padėti mesti rūkyti. Ir aš manau, kad poveikį galbūt ne dabar, bet labai greitai mes iš tikrųjų pajusim. Noriu atkreipti dėmesį į tokį labai įdomų faktą, kad, kaip aš minėjau, šitie visi draudimai įsigalioja Lietuvoje nuo 15 metų gegužės mėnesio. Tai mes vis tiek stebėjome tą situaciją, nes labai tas produktas buvo iš tikrųjų patikėkit įdomus. Ir jeigu mes sakom, kad nebuvo netgi iki 15 metų kažkokių tai minimalių reikalavimų šitom prekiam,
Tai netgi esant va tokiai situacijai, kai mes žiūrėjom tiesiog kaip į plataus vartojimo prekes, apie 78% visų siuntų prekių skirtų Lietuvos rinkai šitų elektroninių gaminių, jos netitiko negu minimaliausių kokybės reikalavimų. Dažniausiai buvo iš tikrųjų prastas ženklinimas, netinkamas ženklinimas, nenurodytas tos nuodingos medžiagos, taip, sudėtis, kurios patenka. Ir dėka institucijų, kurios prižiūri tą rinką, tiek mūsų departamentas, narkotikų, tabako, alkoholio kontrolės departamentas, tuometinės ne maisto produktų inspektus, iš tikrųjų tos prekės nepateko į rinką. Kas įdomu, kaip tabako galbūt kontrolės specialistam, kaip manau, kad ir visuomeniai tas taip pat įdomu, visada mes galvojam, kiek pačios tabako industrijos yra įtaka dėl šitų gaminių. Ar čia iš tiesų galbūt šitie gaminiai padeda mesti rūkyti, padeda atsisakyti šito žalingo įpročio? Ir mes pradėjome lyginti tiesiog reklamą tų tradicinių tabako gaminių ir va šitų naujoviškų. Ir žinot, galima netgi konkursus daryti, va, ras dešimt skirtumų. Nes mes matome, kad tiek tabako gaminių, tiek elektroninių cigarečių idėja pati, koncepcija, reklamų, jinai yra ta pati. Tas pats kažkoks, nežinau, nu, vyras, sakykim, tas pats nu, pateikimas likti orientuota į tą pačią grupę ir naudojamos yra tos pačios priemonės. Tai iš esmės skirtumą didelio nėra ir paskui iš tikrųjų, ką ir parodė jau visa surinkta kita informacija, kad tai jeigu iki 13 metų iš tikrųjų dominavo tos mažos kažkokios kompanijos, kur gamindavo, ten surinkinėdavo tas elektronines cigaretes, tai po 13 metų prasideda didžiųjų tabako gaminių invazija į šitą rinką. Reiškia, tas pats Philip Morris, kuris pas mus yra, turi savo filialą, jie jau perkasi tas kompanijas, kurias gamina elektronines cigaretes. Tai vėlgi čia ir yra tas atsakymas, ar elektroninė cigarete gali mesti rūkyti. Kada tose pačiose rankose yra ir tabako fabrikas, ir fabrikas dėl elektroninių cigarečių. Tai kur mes matėm, ar yra toks ūkio subjektas kažkoks, kažkoks iš vienos pusės jis gamina vieną prekę, o iš kitos pusės gamina kitą prekę, kuri pasakytų, nu, kuri būtų kaip, nu, ne tai, kad alternatyva, taip, o tiesiog, kad padidina pasirinkimą, padidina praktiškai. Tai vat vėlgi matosi, kad tai yra tikrai nekonkuruojančios tarpusavį prekės. Dabar aš papasakosiu tiesiog, kaip tos prekės iš tikrųjų populiarios jos labai yra. Ir mes darėme tyrimus tarp suaugusių, paskui parodysiu, kaip tas atrodo tarp vaikų. Ir mes matome, kaip palyginom 13 ir 14 metus, čia paplitimas šitų elektroninių cigarečių tarp suaugusių gyventojų. Ir mes matome, nu, 3 kartus per metus auga jų vartojimas. Tiek žmonių nurodžiusių, kad nors kartą gyvenime bandė elektroninės cigaretės, tiek, sakykime, nors kartą per 12 mėnesių. Tai reiškia, prekė yra labai populiari. Tada, aišku, įdomu, į kokią amžiaus grupę labiausiai jinai orientuota. Ir ką mes matome, kadangi dar čia tik suaugusių tyrimas, ir mes matome, kad iš tikrųjų, kuo jaunesnė auditorija, taip, kuo jaunesnė tikslinė grupė, to labiausiai, reiškia, ta prekė yra atraktyvi. Ir taip ir norisi vat pažiūrėti, kas vat bus iki tų 18 metų, parodysiu iš tikrųjų, kas būna iki 18 metų, ant kiek paplitimas šitų gaminių. Ir tas buvo iš tikrųjų atliktas tyrimas, HBS tyrimas, ir reiškia, ir Lietuvos mokyklos dalyvavo, jis kas 4 metus vykdoma apklausa ir dalyvauja būtent tikslinė grupė 14-15 metų amžiaus moksleiviai. Tai ką mes matome? Labiausiai, dažniausiai, iš tikrųjų vartoja tos gaminius, tai yra 15 metų amžiaus vaikai. Berniukai jau būna 15 metų, jau pabandė 70% berniukų visų, taip, 48% mergaičių, 13 metų, šiek tiek mažiau, bet vis tiek stulbinanti yra statistika, daugiau negu pusė berniukų jau yra bandę, 25% mergaičių, 11 metų irgi
matome, kad beveik 20% berniukų jau yra bandę. Tai aišku, galima tik tai labai liūdnai pajokauti, kad visada mes sakydavom, kad Lietuva drąsi šalis, ne, buvo tas, aš tai sakyčiau, Lietuva labai smalsi šalis. Nes iš tikrųjų mes bandome visas naujoves, mes nežiūrime į tų bandymų galbūt pasekmes. Ir iš tiesų džiugina tai, kad požiūris galbūt Lietuvos gyventojų vis dėlto yra toks, kad reikia nustatyti tos pačius draudimus, daugiau negu pusė Lietuvos gyventojų palaiko, kad tos pačius draudimus, kaip ir įprastiems tabako gaminiams, tai reikia uždrausti rūkyti kavinėse, baruose, restoranuose, kas iš tikrųjų ir padaryta šiai dienai Lietuvoje. Ir taip pat buvo pritarimas visuomenės, nepaisant to, kad prekė labai populiari, kad ir uždrausti ir reklama tokių gaminių. Ir čia jau kaip metom, jau nėra to amžiaus, ne, kažkokių tai skirtumų didelių tarp amžiaus grupių. Iš esmės, visa mūsų suaugusi gyventojų dalis iš tikrųjų pasisako už tos pačius draudimus. Ir kaip aš ir bandžiau šiek tiek liūdnai pajokauti, vat kokiu tikslu vartojamas yra elektroninės cigaretės. Nes priekybininkai labai gražiai teigia, kad tai yra alternatyva mesti rūkyti. Nu, aš nežinau, ar 15 metų vaikas jau jam yra reikalas iš tikrųjų mesti rūkyti ir naudoti va tokį gaminį. Vis dėlto 81% pasisakė, kad buvo tiesiog smalsu išbandyti, va dėl ko aš ir sakiau, kad mes labai esame smalsi tauta ir kad lengviau mesti rūkyti, tik pasisakė tik 3%. Tai vėlgi va čia tie ir visi nuvainikuojami mitai, dėl kurių liktai kaip ir sukurta ta prekė. Aišku, dažniausiai čia nenustebino, ko gero, šitie duomenys, kad vis dėlto mes vartojame tas vadinamas elektronines cigaretes su nikotinu. Kaip aš minėjau, jeigu mes kalbame be nikotino, tai reikia suprasti, kad norint gauti tą patį priklausomybę lemiantį kažkokį tai poveikį, turi būti sintezuotos kitos medžiagos. Ir sakau, šiai dienai, nežinau, nėra matyt tokio žmogaus, kuris pasakytų, kokias medžiagos ten yra sintezuotos, nes poveikis yra panašus, tačiau tai nėra nikotinas. Mes šitį galime įsivaizduoti, kokia ten chemijos pramonės įtaka. Ir svarbu žinoti, vis dėlto šitoj srity, ko gero vienos organizacijos, kuri turi autoritetą, tai yra Pasaulio sveikatos organizacijos pozicija, kuri labai yra aiški, kad elektroninių cigarečių būtent saugumas arba veiksmingumas metant rūkyti ir poveikis sveikatai nėra iki galo ištirtas. Nėra ištirtas dėl to, kad prekė yra labai neseniai atsiradusi, tai reikalingi tie vadinami ilgos trukmės tyrimai. Tačiau vis dėlto raginamos visos valstybės imtis priemonių, kad tos cigaretės nebūtų vartojamos uždarose patalpose. Siekiant apsaugoti sveikatą, mes turime iš tikrųjų ir uždrausti tų gaminių reklamą ir norima vis dėlto raginamas valstybės, ką ir padarė Lietuva šiai dienai, kad mūsų reglamentavimas yra labai šiuo metu panašus kaip ir įprastinių tabako gaminių. Taigi tiesiog mūsų departamentas yra išleidęs tokius vadinamus lipdukus ir norime dar kartą tiesiog priminti, kad mokykloje ir jos teritorijoje, aišku, jau dabar visur yra draudžiama turėti su savimi, bet dar kartą priminti, kad mokykloje ir jos teritorijoje yra draudžiama ir vartoti ir turėti su savimi elektronines cigaretes. Ir visus norinčius tiesiog galite iš tikrųjų kreiptis į departamentą ir mes suteiksime ir tos lipdukus ir visą tą informaciją, kurią mes surinkome iš įvairių šaltinių, iš Pasaulio sveikatos organizacijos, iš kitų mokslinių nepriklausomų tyrimų, yra parengta informacinė medžiaga įvairiom formom, tiek internete, tiek lankstinukai, plakatai. Taip pat prašome kreiptis ir iš tikrųjų visa informacija, kuri yra surinkta, jums bus suteikta ir, manau, padės. Ir manau, dabar kiekvienas galėtų atsakyti į tą klausimą, ar tai yra gelbėjimosi ratas, ar iš tikrųjų nauja grėsmė, apie kurią mes turime visi žinoti. Tai tos mokyklos, tie mokytojai arba mokiniai, kurie mus žiūri arba žiūrės vaizdo įrašą, jeigu juos sudomino daugiau informacijos, tai galima rasti jūsų elektroninio, reiškia, jūsų puslapį, tinklapyje. Bet jeigu gerai supratau, pasitikslinu, jūs dar galite duoti ir tų lipdukų ir spausdintinės medžiagos, taip? Taip.
Turi irgi kreiptis į jūsų departamentą. Tai ačiū Jums tam kartu už tokį nuoseklų išsamų pristatymą situacijas. Ir mes jau turim klausimų ir pasitikslinimui. Gerai suprantu, tai paprastai žodžiais įvardinsiu, kad pagrindiniai tie draudimai mūsų yra tokie, kad yra teisės aktai, kurie apriboja patekimą šitų produktų į Lietuvą. Taip? Taip. Yra reikalavimai tam tikri. Taip. Kitas labai svarbus dalykas, tai jūsų paminėtas įstatymas. Priminkit dar, kaip jisai vadinas tas įstatymas? Kadangi atsirado tokie nauji gaminiai, tai įstatymas atitinkamai, įstatymo gal pavadinimas buvo modifikuotas, jis dabar vadinasi tabako gaminių ir su jais susijusių gaminių kontrolės įstatymas, ir kuris nustato visus tos reikalavimus, ką jūs minėjote, ir draudimus asmenims iki 18 metų ne tik vartoti, bet ir turėti su savim. Lygiai tokie pat draudimai, kaip ir nustatyti įprastinį. Taip paprastai sakant, jeigu aš esu žmogus iki 18 metų, aš negaliu nueiti nusipirkti, man neparduos. Aš negaliu su savim turėti, taip, nešiotis ir taip. Negaliu yra vartoti, yra draudžiama taip. Vartoti. Taip? Taip. Nu, kitas labai įdomus tada klausimas, o kas iš to, jeigu aš pažeisiu draudimus, gerai, pirkime, tai greičiausiai pardavėjas atsakys, taip? Taip. O kokia atsakomybė yra pačiam tam asmeniui ir tėvam, kas tada atsako, jeigu aš imu ir turiu, imu ir vartoju, taip. Ir mane kažkas sugauna, taip. Kas čia gali mane taip. Sugauti? Iš tikrųjų, už vartojimą yra numatyta administracinė atsakomybė už ir turėjimą šitų gaminių. Ir jeigu asmuo, nepilnametis asmuo negali be abejo kaip išsimokėti tam tikrais atvejais tos baudos, tai be abejo atsakomybė tenka tėvams arba įstatyminiems globėjams, kas tuo metu prižiūri ir turi kaip rūpinti savo vaiku. Tai tikrai yra siūlymas nepažeidinėti, kadangi visos tos administracinės kokios ir bebūtų atsakomybės, čia iš tikrųjų yra registrai ir bet kuriuo atveju tas tiesiog asmuojas, kaip čia. Negaliu tai pasakyti, kad pateks į juodus sąrašus, bet iš tikrųjų tas bus užfiksuota ir aš nemanau, kad reikia gadinti tiesiog savo biografiją ir tokiais dalykais. Aha, kaip matėm, statistika rodo, kad ir jūs paminėjot, kad mes labai žingeidus. Aišku, jauni žmonės yra žingeidus, jiem reikia naujų pojūčių, jiem reikia ir jie galvoja galbūt, o čia aš įsivaizduoju, kad tos elektroninės cigaretės ir ką jūs pademonstravot įvairovė jų visokių, ar ne, kaip daikčiukai įdomus, jau vien pavadinimas elektroninės, jau taip. Čia turi dominti, tas masina labai, ar ne. Tai ir tas prieinamumas, kaip supratau, irgi buvo nemenkas, iki šiol buvo galima ten iki įstatymų, ar ne, ir lengviau įsigyti, ir pasiūla, pas mus iš principo nemenka. Tai dabar mano klausimas jau žiūriu į mokyklos atstovę, į gerbiamą Rasą. Tai su kokiais iššūkiais susiduria, nesusiduria mokyklos? Kaip yra praktika? Kaip jūs matot problemą ar nematot? Gal čia tik statistika tokia Vilniaus miesto, kokia nors mus klaidinanti? Ne Vilniaus, ar ne? Ne tik. Kokias būtų jūsų įžvalgas? Deja, turėčiau patvirtinti, kad iš tikrųjų, nesiremant net oficialią statistiką, bet gyvenimišką patirtimį, iš tikrųjų mokyklose, gimnazijose mes su šitą problemą susidurime. Tikrai tai yra aktualu rūkimas apskritai ir ta prasme, yra paprastos cigaretės ir pastaruoju metu, tai tikrai naujas produktas, bet jau kas kelinti metai, iš tikrųjų tai toks populiarėjantis ir tikrai vis mes nebūna mokslo metų, kada nesusidarima praktiškai. Vaikai, tai šitas 15 metų įstatymas yra iš tikrųjų labai laiku ir labai svarbus, todėl kad mes įgavome instrumentą, kaip galima, ta žodis kovoti skamba labai negražiai, bet kito žodžio tinkamesnio parinkti turbūt sunku, nes vaikai, kadangi aš dirbu gimnazijoje, galiu kalbėti apie gimnazistus, jie leidžia savo atsinešti į mokyklą. Taip, elektroninės cigaretės, paprastas cigaretės. Kai kurie leidžia savo net jas demonstruoti, rodyti. Ir net, taip. Draugams. Įdomus daikčiukas. Ir būtent to švietimo prevencijos tikrai labai reikia, nes jie, kol nebuvo įstatymo, mes nelabai ką mokyklose galėjom net ir padaryti, nes tai buvo nereglamentuota.
Na, nebuvo priemonių tiesiog. Taip, tu gali aiškinti, kad tai taip pat kenksminga, nes na, vis tiek supranti, kad tai yra vat, neištirtas produktas, jis pavojingas. Bet jaunimas, vat, jis smalsus, jis nori eksperimentuoti. Galiausiai tai įvaizdžio dalis, nes tos elektroninės cigaretės, na, tikrai jau... Mes turbūt tiek nesam matę per savo gyvenimą, kiek kolekciją galima susirinkti mokykloje, kai konfiskuojama, paimama, be abejo, jeigu randame mokykloje, mes tą galime tada tik tėvams atiduoti ir visos pasiekimas. Bet tikrai vaikai vartoja, iš tikrųjų jie vartoja. Ir tai problema yra didelė mokyklose. Ir ne tik, ta prasme, aš vat, nekalbant apie labai tą statistiką, iškalbinga, kad pas mus jau ateina vat, gimnazistai, sakykime, pirmokai, tai 15-16 metų. Bet jie jau ateina į gimnaziją su patirtimi. Dažniausiai pradeda dar jaunesni. Tai vat, dabar tas įstatymas, na, galbūt pagelbės mums, padės iš tikrųjų sumažinti tą vartojimą. Jau pasiriamant, kad net turėti negalime. Ir tada iš tikrųjų, na, sankcijos nepatinka nei vaikams, bet aišku, čia tėvams labiausiai. Nes teko susidurti su atvejais, kad net tėvai nežino, kokia tai žala. Ir vaikai jiems aiškina, kad padeda jiems kažką, pavyzdžiui, susikaupti, susikoncentruoti, sportuoti padeda. Ir tėvai tiki. Tiki lengvai. Lengvai tiki. Bet vat, įstatymas, kadangi net turėti, tai labai iš tikrųjų palengvina. Bet tie tėvai, kurie netiki, kad tai yra gerai, jeigu kalbant apie paprastas cigaretes, nu, jos jau pas mus nuo seniai yra, tai mes nu, iš tėvų pusės žiūrint, nu, labai nėra sudėtinga pasekti savo vaiką, jeigu jis grįžta su kvapeliu, nes vis tiek būnant to rūkančiųjų, ar pats rūkėjai, ar tarp rūkančiųjų, vis tiek ir kvapas, ir nu, yra požymių, kur tu gali. O kaip yra tada su tom elektroninėm cigaretėm? Jūs minėjot, ar gerai supratom, kad jos yra visiškai be kvapo. Taip, kai kurios, ar ne? Tai kaip tėvam būti budriam, nu, aišku, čia jau įvertinant ir tą kitą dalį, kad čia pokalbiai su vaikais, kad tu čia atvirumo pasitikėjimo turi, bet dar yra kažkokių ženklų, kur galėtum, na... Nu, ko gero, iš tikrųjų, ką jau tėvai galės pastebėti, kalbant apie tos gaminius, kaip jūs sakot, kurie neturi kvapo, nes yra ir tokių, tai jau, ko gero, sveikatos pokyčiai, kurių mes tikrai nenorėtume, kai specialistai jau į kitos stadijos, bet kada iš tikrųjų vaikas tampa nervingas, kada jis šiek tiek galbūt netgi neadekvačiai reaguoja į tam tikras situacijas, apsinuodijimų visą simptomatiką, tai yra iš tikrųjų tie vat, būdingi požymiai. Tie patys ženklai, kaip ir tie patys ženklai. Taip, tik tai be kvapo. Ir ką aš galiu pasakyti, vat, iš tikrųjų paantrin kolegė, kad iki 15 metų, ko gero, kaip jūs sakot, vat, tėvų galbūt supratimas dar nu, ne visiškai teisingas apie tos gaminius, iš tikrųjų mūsų departamentas apie 14-13 metais dar sulaukdavom tokios informacijos netgi iš mokyklų, galbūt iš gimnazijų, kad kai kurie mokytojai, netgi mokytojai nesuprasdavo, kas tai yra per gaminiai ir netgi su tokiu, nu aš negaliu sakyti džiugesiu ar kažkokiu tai tokiu, jie sakyt, va žinot, kad kaip gerai, kaip mes suvaldime rūkimo problemą mokyklose, dabar pas mus sako visi mokiniai, kas rūkia, vartoja elektroninės cigaretes. Tai va dėl ko mes ir padarėm tą ir departamente tą tokią gal informacinę labiau kampaniją, paaiškinti tiesiog, kas tai yra per gaminys, nes informacijos trūksta, tiesiog vat, po siūlelę iš įvairių priemonių mes vat, rinkom ir surinkom. Na, kadangi mes šiandien vis tiek kalbam apie draudimą vartoti, džiaugiamės įstatymu, kuris man turėtų padėti, o kaip dar noriu klausti, kaip yra iš tikrųjų tada praktikoje, kaip tie procesai vyksta, vat ir turim irgi dar vieną klausimą arba reakciją. Mokyklose negalima rūkyti. O tai kiek metrų nuo mokyklos mokiniai jau gali rūkyti? Juk negaudysime po miestą vaikų. Nulį metrų. Nes lygiai toks pat draudimas, kaip ir su elektroniniam cigaretėm. Tas yra taikoma ir tabako gaminiams. Tai yra taip pat vaikas, nesvarbu, ar mokyklos teritorija, ar už mokyklos. Nėra apibrėžta, susiaurinta teritorija. Tiesiog norma yra paprasta. Asmenims iki 18 metų draudžiama vartoti ir turėti su savim ir elektroninės cigaretės, ir tabako gaminius. Ir iš esmės, tą normą, aišku, suprantu, įgyvendinti sunku, jinai netgi ir taikoma privačioj aplinkai, ta prasme, namuose.
Čia draudimas yra absoliutus, jokių išlygų. Ne už kampo, ne namuose, ne kažkokiose vietose, absoliučiai. Niekur. Taip. O kaip mokyklose, gali dar kažkaip pailiustruoti? Na gerai, jeigu jūs yra fiksuojami tokie atvejai, kas toliau, kaip tie procesai vyksta? Kadangi pati mokykla neturi baudžiamosios funkcijos, informuojami policijos, policija informuojama, tada jie surašo protokolus ir baudžiami tėvai moka baudas iš tikrųjų. Tik tai tada jau mokyklos bendruomenės pilietiškumas, nes reikia tada fiksuoti, pastebėti, nes vaikai taip dabar jie, vat, kai klausimas buvo įsigudrinę, kadangi anksčiau buvo mokyklos teritorijų negalima, dabar po naujo įstatymo niekur negalima, tai jie, na, sakykime, jeigu kažkur gyvenamajame gimnazijoje rajone, vaikai eina į grūtinės, eina prie kitų namų, tada tarėmės net su gyventojais, kad jie gali tada ar užfiksuoti, ar pranešti mokyklai, tada vėl rašoma policija ir taip yra baudžiama, tikrųjų baudžiama. Ir po kurio laiko, na vis tiek pagalvoja vyresniai, kad na, gal neverta per nelyg čia brangu. Nes, na, kito kelio nelabai yra. Iš tikrųjų, tada čia ir visos bendruomenės, visuomenės pilietiškumas. Ir aš manau, kad dabar vis tiek, tikrai labai dažnu atveju girdim nusiskundimų, kur yra gyventojai netoli bendro ugdymo mokyklai, ypatingai, kur yra didmiesčiai, ar ne? Taip. Ir jiem nepatinka, kad eina rūkyti į laiptinės, primėto nuorūko ar dar kažkaip tiesiog daug. Ir matyt, žmonės irgi jau turi daugiau drąsos ir palydėti reikalą iki galo ir užfiksuoti atvejį. Tai lygiai taip pat, jeigu aš kaip gyventojai matau, kad kaiminystėje yra, nu, yra paauglių, 18 arba ten iki 18 metų asmenų rūkančių, tai galima tiesiog tuomet kaip fiksuoti tą irgi galima susitarus užfiksuoti, tai prasme gavus gyventojų sutikimą policijos, kad bus pranešta ir kai kurios net laiptinės pasikabina plakatus, kad mes fiksuojame įspėjimus taip, kad žinotų ir iš tikrųjų tada fiksuojame ir baudžiami tėvai. O kaip su tokia situacija, kad na, vyrauja tokia nuomonė, kad mokyklos nenori vis tiek apie save tokių fiksuoti tokiu atveju, lyg tai ir reitingam gali pakenkti, lyg tai ta tokia iš senų laikų noras pasidangstyti arba neįvardinti viešai to, kaip jūs šiai dienai, ar jau mokyklas mūsų yra išlaisvėjusios ir jos tiesiog drąsiai ir oriai gali fiksuoti tos atvejus ir tiesiog, nu, spręsti? Turbūt įvairios situacijos būna, įvairios mokyklos, bet iš tikrųjų, nu, kam geriau, jeigu mes laikysime stručio politikos. Bet tai, jeigu mes kalbam apie, na, apie mūsų vaikus, apie mūsų ateitį, apie sveikatą vaikų, taip iš tikrųjų net tie vaikai, kurie nepripažįsta ir nenori priimti tos informacijos. Tai, kad jie, na, ar slepia, ar dangsto, kai kurie net vaikai mums gimnazitai sako, man tėvai leidžia rūkyti. Ir tokių situacijų pasitaiko, bet manau, kaip suaugę, kaip mokytojai, vat, specialistai, mes tikrai negalime to ignoruoti. Įstatymas vis tiek viršesnis. Įstatymas vis tiek viršesnis ir nuo to, kad įvaizdis bus gražesnis, bet realiai, na, teisybė tai netokia ir visi žino, kurie rūko. Tai aš manau, kad ko gero būtent atvirumo politika būtų ta, kurios reikėtų laikytis ir kuri galbūt, na, pagelbėtų ateitį suvaldyti, kad vaikai žino, kad jie bus netoleruojama, kad bus pranešama. Tada po kurio laiko, manau, mes sutvarkytume situaciją. Iš tiesų yra toksai ir siūlymas dar kartą į tas pačias sutartis, kada vaikas eina į mokyklą, įtraukti į sutartis, įtraukti tos pačius draudimus, kas liečia dėl alkoholinių gėrimų ir dėl narkotikų vartojimo, į vidaus tvarkas. Ir ką mes iš tiesų ir raginame tiesiog mokyklas, kad visur matomose vietose pakabinti, iškabinti ar kitokią formą, tiesiog tokią informaciją, kur tėvai galėtų kreiptis, jeigu užtinkamas vaikas rūkantis, jeigu vaikas iš tikrųjų ateina į pamokas apsvaigęs ir kad pačiuose mokyklose būtų tiesiog, žinot, tokia, nu, ne tai, kad vat, mes ten pamatėm ten vaiką prisirūkusi ir tada visi pradedam mąstyti, tai ką daryti, ne, kur kreiptis. Kai mes sakom, iš anksto toks išdirbtas turėtų būti algoritmas tiesiog, kas koks darbuotojas, koks pedagogas, arba, sakykim, ten, nežinau, visuomenės sveikatos biurai dabar, žinau, labai aktyvus. Ta prasme, visą tą grandinę.
informuoji tėvus, ten tam tikrais atvejais iškvieti jau medicininę pagalbą, jeigu reikia, tam tikrais atvejais informuoji policiją. Ta prasme, nu, ne, galbūt, kaip aš sakyčiau, tikrai negesinti tos gaisrus, o tikrai daryti viską, kad jų nebūtų. Ir vėlgi, kad ta pati informacija, galbūt netgi naudojant tos pačius elektroninius dienynus, kur tėvai peržiūri. Tiesiog ta informacija, kad turėtų būti prieinama, kad jeigu yra reikalas, tai iš tikrųjų tėvai, mokytojai, jie žinotų, ką daryti. Nes mes susidurėm su tokiu, ne tai, kad ten nu, slepia, galbūt su narkotikais yra kitokia problema, ten didesnis galbūt tas slėpimas. Jo, kas liečia rūkymo, tai nemanyčiau, kad jau čia taip jau stengiamas, nes tai yra akivaizdu jau, sakykim. Tiesiog prieinama informacija ir galbūt, kad patys ir vaikai žinotų, kur jie galėtų kreiptis tos pagalbos. Nes kalbant apie didmiesčius, ko gero yra viena problematika, bet jeigu mes kalbame apie šiek tiek mažesnės vietovės, tai ko gero netgi vaikas galbūt ir bijos ten prieiti prie kažkokios ten artimos taip aplinkos, nes kad nu, visas ten miestelis kažkas žinos, ką vaikui daryti tokioj situacijai. Ir tas turi būti, sakau, iš anksto viskas apgalvota. Apgalvota, aptarta. Taip. Tai vėlgi labai praktišką klausimą turim. Jeigu mokytojas pagavo rūkantį mokinį ir kreipėsi į policiją, kokių įrodymų reikia? Vaikas aiškins, kad jis nerūkė ir kad čia melagingi parodymai. Kaip tuomet elgtis? Tai mes prašome, jeigu kas mato, šiaip jau policija tiki mokytojų žodžių, kad užfiksuota, kad mokytojas parašo pranešimą, tiesiog net formą galima susikurti specialią, kad ten toj vietoj tą mokinį vardinam ir šiaip policija vis tiek tada kviečiasi ir aiškinasi situaciją. Na, kažin, kodėl saugio žmogus turėtų išsigalvoti tokius dalykus. Paprastai jau tikima ir iš tikrųjų nieks specialiai nerašo tokių dalykų, bet galima susitarus, na, vat bent jau gyventojai, pavyzdžiui, fiksuoja, fotografuoja, taip. Ir galima tą, na, panaudoti va teisiniais pagrindais. Šiais laikais visi šiais priemonių yra, nes na vieną kartą, bet jeigu sakykim tas pats vat vaikas ne vieną kartą pakliūna, tai jau vis tiek simptomatiška. Jūs paminėjot, kad mokyklai tuomet labai tikslingai yra paminėjot sutartį. Tai turėjot omeny sutartį tarp tėvų ir mokyklos, kuomet vaikas... Ir mokinio, kada jis jau vyresnis. Ir šalio sutartį. Tai vis tiek dokumentus, kai pasirašom, vis tiek turim... Įsipareigojam. Taip. Iš tikrųjų labai pagelbti to. Gelbsti tikrai turim visą tvarką, taip ir jeigu kas, na aišku, kraštutinis atvejis, jeigu čia kažkas... Sakykim, kalba eitų net apie šalimą, tai vienas iš punktų, bet šiaip jau ir į taisyklės visur įtraukti. Taip, visos pavojingos medžiagos ir ten dar ir petardos, ir sprogdamosios, ir visokie ginklai, nes na, mokykla iš tikrųjų turi pagalvoti apie visokius gresiančius pavojus ir na, savo tokį susikurti apsaugos ratą. Klausė, o fotografuoti nepilnametį galima? Na, paprastais tokiais atvejais iš tiesų yra informuojama policija, kuri atvažiuoja jo ir savo priemonėm fiksuoja, sakykim, tokius įvykius, nes aš suprantu, kad galima iš tikrųjų atsidurti nepavydėtinai situacijai dėl to pačiu asmens, galbūt kažkokių tai teisių apsaugos ir panašiai, bet kiek aš žinau, iš tikrųjų pastarojų metų ypač policija labai aktyviai ir operatyviai reaguoja į tokius iškvietimus ir surenka jau tą informaciją, kiek leidžiama taip pačiai policijos pareigūnų, aišku, jums šiek tiek daugiau leidžiama. Bet mokyklos kontekste kalbant, tai matyti, ką jūs siūlėt, gal yra patogu, kad jeigu netgi turėti paruoštas tam tikras formas, kad būtų paprasčiau visiems aišku, ką tokia atveju daryti. Ir visoms žinomas yra įdėta ir į mokyklos tinklalapį, galima dėti, kad ir tėvai žinotų, kad tai na, nebūtų staigmena, kad supažinime, kad tokios formos bus pildoma iš tikrųjų, nes na, įstatymas vienareiškiškai yra, kad net turėti su savimi negalima. Mokykla turi teisę patikrinti, kilus įtarimą patikrinti mokinio daiktus. Taip, ir tokią teisę turi, jeigu, nes būna vaikai patys, na, pasigiria, parodo. Ir vat, kilus pavojų įtarimų iš tikrųjų ir kartais tokių priemonių imamasi. Taip, prašoma vaiko parodyti, ką jisai turi. Tai jau akivaizdus įrodymas. Taip. Na, mes prieš laidą dar buvom sulaukę tokių klausimų, tai manau, kad juos šiandieną jau buvo atsakyta, bet aš dar vis tiek paviešinsiu, pagarsinsiu. Tai mūsų klausė, kad
Dažnai yra teigiama, kad elektroninės cigaretės yra labai ekologiškos. Tai jei rūkyčiau, gal tuomet mažiau kenkčiau gamtai, jeigu vartočiau tas, o ne kitas. Tai ekologiškumą mes paneigėm šiandieną. Elektroninės cigaretės mažiau... Elektroninės cigaretėse mažiau kitų medžiagų pridėta nei paprastose cigaretėse, tai gal jos sveikesnės. Tai, kas statistika rodo, kad daugiau medžiagų tų pridėta. Daugiau iš esmės. Neaiškių medžiagų. Neaiškių medžiagų iš tiesų pridėta. Rizika dar taip didesnė, tai paneigiam šitą, nėra sveikiau ir geriau. Dar yra teigiama, kad paprastos tos cigaretės yra su visokiais skoniais ir kad ketinama tai uždrausti. O kaip su elektroninėm cigaretėm? Ar skoniai taip pat bus uždrausti? Iš tiesų, ne tai, kad ketinama netgi uždrausti tabako gaminius, tos įprastinius su įvairiais skoniais, bet nuo gegužės 16, nuo šių metų gegužės mėnesio, gegužės 20 dienos, jau Lietuvoje bus draudžiama priekiauti tabako gaminiais su įvairiais skoniais. Perinamas toksai laikotarpis iki 19 metų, tik tai numatytas cigaretėms su mentolu. Ir būtent atsižvelgiant tą visą surinktą statistiką, kas darosi Europoje su elektroniniam cigaretėm, iš tikrųjų, jau Europos komisija kelia tuos klausimus, kad netgi apmokestinti elektroninės cigaretės panašiai akcizų kaip ir tabako gaminius ir taikyti tas pačias priemonės. Tai, man atrodo, palaipsniui iš tikrųjų tie klausimai dabar yra diskutuojami ties tais klausimais ir aš manau, kad ateity, kaip ir pati pasaulio sveikatos organizacija, siūlo taikyti tas pačias priemonės kaip ir tabako gaminiams. Tai aš manau, kad čia adekvati pakankamai priemonė. Taip. Na ir dar noriu paviešinti labai gražų tokį komentarą sulaukiam. Kai buvusi rūkoriu, stažas 25 metai ir jau nerūkanti 33 metus, sudomino šį rūkymo naujovę, nes iki šiol neturėjau supratimo apie naująją naudojimosi technologiją. Labai įdomus pasakojimas. Tai baigiant mūsų laidą, šiandieną mūsų toks ir tikslas buvo labiau kalbėti galbūt apie tai, tai kasgi yra tos elektroninės cigaretės, kodėl svarbu apie ją žinoti, galbūt šiek tiek paneigti tuos mitus, kad tai yra nekalta, sakykim taip, arba mažesnė žala negu paprastų cigarečių ir labiau kalbėjom apie draudimus. Tai mūsų žiūrovam dar noriu pasakyti, kad kita transliacija susijusia su šita tematika, mes jau planuojam apie prevencinės veiklas mokyklose, kur jau kalbėsim, kokių dar priemonių galima imtis ir tikslinga būtų, kad labiau informuoti, mažinti tą norą išbandymam. O dabar jau klausčiau jūsų pabaigai, tiesiog, kokios būtų pabaigai, ką dar norėtus ar palinkėti, ar apibendrinant, ar užakcentuoti dar kartą. Greičiausiai mus žiūri ir vaikai, turėjom tokių signalų, kad domis ir vaikai patys. Tai ką jūs dar norėtumėt pabaigai pasakyti? Galbūt tiesiog toks, ne tai kad palinkėjimas, tiesiog paprastas toks pastebėjimas. Jeigu mes nežinome iš tikrųjų su kokiu reiškiniu, galbūt su kokiu produktu susidurim, iš tikrųjų šiai dienai mes gyvename tokios jau informacinių technologijų amžiuje, kad, kaip aš sakau, visagalis Google'is mums kartais gali padėti ir tos informacijos, aišku, reikia žiūrėti kokie šaltiniai. Yra tos organizacijos, kur suteikia tam tikrą iš tikrųjų mokslinę informaciją, tiesiog pasidomėti, jeigu man neaišku, aš iš tikrųjų neaišku, aš domiuosi, ką aš ten galbūt norėčiau, labai norėčiau ir gavus informaciją, iš tikrųjų jau toksai apsisprendimas, tikrai ne viską, ką yra rinkoje, galima saugiai vartoti, yra tam tikri tiesiog atsargumo principai ir aš manau, kad kiekvienas tiesiog nesvarbu, ar suaugęs, ar vaikas tikrai nori būti sveikas, nori gerai mokytis, gerai dirbti ir tikrai nemanyčiau, kad tokiais produktais mes čia pagelbėsim savo kažkuo. Dar vienas klausimas atplaukė, tai dar paklausiu. Ar bus kada uždraustos cigaretės prekyboje? Sunku iš tiesų atsakyti į šitą klausimą. Norėtųsi, bet dėja, šeina tokia realybė, kad palaipsniui iš tikrųjų ribojama ta priekyba ir
Bet tada jauniems žmonėms, ko gero, na, verta pagalvoti ir savo kelti klausimą, ką man to reikia, ką aš iš to gaunu. Nes iš tikrųjų, tai na, rūkymas kartais gali būti irgi, na, ne kaip čia pasakius, pasekmė, ne priežastis, ne savaime tikslas, o kažkokių, sakykime, ar santykių, ar savivertės. Nes nu, jaunimas, jiems reikia turėti kažką lygiuotis. Tada čia apie reklamą vėlgi labai didelę galima diskutuoti, nes iš tikrųjų jauni žmonės na, turi savo tuos vadinamus dievukus. Ir dabar, jeigu pažiūrėtume į televiziją, į filmus, na, cigaretė neatsiejama dalis. Ir alkoholis, ko gero, įvaizdžio dalis netgi. Taip. Ir ta prasme, tos kampanijas galbūt skatinti, kurie ragina nerūkyti, negerti kažkokius kitokiom vertybėm vadovautis. Tai jauniems žmonėms pirmiausia pagalvoti, o kam iš tikrųjų to man reikia. Taip. Gyvenimas mūsų matyti toks, kad vilioja ir vilios visokiausiai produktai. Reikia, taip, atsispyrimo. Ar šitie, ar visokie kitokie. Ir kuo didesnė pasiūla mums yra, tuo mes patys turim būti budresni. Labiau savo atsakyti, atidžiau pasiekti, kaip skaitom etiketės kitų taip. Produktų, žiūrim sudėtis, atsirinkinėjim ar taip, ar kitaip. Tai ir čia... Aš tiesiog iš savo tokios praktinio galbūt pastebėjimo tikrai nemanau, kad vaikas iš tikrųjų skaito tuos lapelius, tas etiketės, galbūt kas parašyta ant dėžutės. Kalbant tiesiog tiek apie tas elektronines cigaretės, kaip galbūt apie įprastus tabako gaminius, iš tiesų mūsų vaikai labai nori greitai užaugti. Ir tas, vat, atrodo, tas vat, rūkimas, ane, ar vyriškumas, ar moteriškumas, kaip nekeisti dabar mergaitės labai iš tiesų pradėjo rūkyti, rodo, kad kažkokia tai, kad vat, aš jau užaugęs ir panašiai. Bet va šitoj, aš dabar va sudėdama tiesiog prisiminiau Amerikos pavyzdį, kaip iš tiesų pavyko sumažinti ir ženkliai sumažinti rūkymo vartojimą. Tiesiog buvo teigiama visais kanalais ir informacinės reklamos, kad rūkymas tai yra žemesnio socialinio sluoksnio įprotis. Tai yra darbininkų, tai yra nu, tokių, kur nu, be aukšto išsilavinimo. Tų vadinamų nu, tokių nu, žmonių, kurie nu, galbūt nu, nepasisekė, nu, loseriai, kaip mes čia taip galima pavartoti. Ir iš tiesų buvo prieita iki to, kad netgi tie asmenys, kurie aukštas pareigas užimdavo, tai mašinuose, ten namuose pasislėpdami, kad tik tai niekas nematytų. Ant tiek jau atvirkštinis tiesiog įvaizdis. Tai vat aš manau, kad čia ir nu, teisingas vis dėlto žingsnis buvo ir nemanau, kad iš tikrųjų išsilavinęs asmuo galvojantis apie savo ateitį, nu, tokius vat, gaminius ar panašius iš tikrųjų turėtų vartoti ir būtų noras. Man atrodo, yra kitų puikių būdų ir užsiėmimų, kaip praleisti laisvalaikį. Na kągi, dar kartą primenu, kad pas mus ugdymo plėtotės centre mokytojo televizijai šiandieną viešėjo Gražina Belian, narkotikų, tabako ir alkoholio kontrolės departamento direktoriaus pavaduotoja. Ir Rasa Bubnienė, Vilniaus Pilaitės gimnazijos psichologė. Tai labai dėkoju viešniom. Ačiū žiūrėjusiem, ačiū išsakiusiem nuomonės ir uždavusiem klausimus. Ir dar kartą primenu, kad bus galima pamatyti šitos transliacijos vaizdo įrašą. Jo reikėtų ieškoti, galbūt jau kitą savaitę mūsų mokytojo televizijoje. Na ir primenu, kad artimiausiu metu dar planuojama transliacija, aš irgi susijusi su prevencija, kaip ir minėjau, tai kokių priemonių gali imtis mokyklos arba imasi mokyklos siekdamas sumažinti vartojimą. Tai sudie.